Aš esu Zuikienė Daiva, Sasnavos bendruomenės pirmininkė ir mes bendruomenė jau antrus metus kuriam Zuikio muziejų. O Zuikio muziejus yra ta vieta, kur kaupiami įvairiausi bendrom jėgom, bendruomenės ir visuomenės, vaikų ir suaugusių zuikiai, visokie. Mes ne tik tai kaupiam, bet mes ir labai linksmai leidžiam laiką, todėl kad mes laukiam vaikų, jie atvažiuoja ir mes čia ne tik tai kalbamės, žiūrim, džiaugiamės, fotografuojamės, bet ir kepam meduolinius zuikučius, šokam šokius, darom zuikio arbatėlę. Prieš 11 metų mes šventėm pagal rašytinius šaltinius, kada paminėta Sasnava pirmą kartą tokią šventę ir buvo padarytas mūsų Sasnavos miestelio herbas. Jame yra juodasis zuikis, kitaip tariant, juodasis mėnulio žvėris. O kodėl jisai yra? O todėl, kad sako čia, 17 amžiui, gal 16, čia keliavo prūsai, jų jau nėra, bet jie mums paliko Sasna upelio pavadinimą, Sasnava miestelio, o Sasnis prūsiškai yra zuikis. Vat už tai dabar, prieš porą metų, švesdami 240 metų jubiliejų, bendruomenė sugalvojo įkurti Zuikio muziejų. Pozityvus muziejus dėl to, kad zuikiai labai mėly padarėliai. Juos norisi glostyti, o sako, kai patampai už vienos ausytės, tai laimę neša. Vaikai džiaugiasi atvažiavę, vaikai džiaugiasi, kad gali kepti, vaikai džiaugiasi, kad gali straksėti, vaikai džiaugiasi, kad gali išgirsti zuikių pasakas ir arbatėlę išgerti zuikių ir dar lauktuvų parsivežti. O mes džiaugiamės, kai vaikai pas mus atvažiuoja ir atveža mums padovanoti savo jau išauktus, nenaudojamus zuikučius ir mums palieka juos čia muziejų ir jie čia susiranda daug draugų. Šiuo metu apie 600 ir laukiam dar daugiau. Walk with me, tell me a story. Let it all out.